pamaži šitas metraštis jau yra atskiri jo straipsniai sudėti į 4 skyrius. Pirmasis iš jų, taip kaip ir anuose ankstesniuose, kalba mums apie tuos pirmuosius šio krašto gyventojus, apie jotvingius. Ir labai dažnai, kalbėdami apie jotvingius, mes grįžtam į anksčiau pasirodžiusią medžiagą ir kiekvienam iš metraščio numerų spausdinam kažkiek jau žmonių mirusių, tie, kurie apie jotvingius rašydavo, kurių straipsniai kažkur išbarstyti yra įvairiuose leidiniuose, arba kartais net ir nebuvę išleisti. Taip ir šitam numeriai yra lenkų archeologo Ježi Antonievič straipsnis apie Šveicarijoje, tai nesuprantam, kad valstybei, o gyvenvietėje netoli Suvalkų, yra jotvingių pilkapiai ir būtent tenai lenkų archeologai, taip vadinamoj kompaktiniai baltų ekspedicijoj, ilgus metus tyrinėjo būtent tuos pilkapius. Ir vienu iš jų yra taip vadinamas žemdirbio kapas ir šičianai yra to kapo aprašymas, tas, kas buvo kartu surasta su jotvingio to žemdirbio graučiais. Taip, kad tai yra pilkapė iš 3-4 šimtmečio po Kristaus ir būtent tam kape surasti yra, kad ir geležinis noragas, kuris jau liūdijo, kad jotvingiai buvo žemės ūkio geri specialistai, pažangūs, jie nieko neatsiliko nuo visos Europos gyventojų. O pas Antonievič labai yra mums žinomas, kadangi jisai pradėjo leisti, galima sakyti, 3 taip pat neperiodinius leidinius. Būtent Balstogės metraštį, Ročnik Bielostockį, Olštino metraštį, Ročnik Olštinskį ir labai iki šiol einantį aktą Baltikos Levika. Pirmieji numerai buvo aktą Baltikos Levika leidžiami Balstogiai ir būtent tenai buvo labai daug straipsnių iš archeologų, lenkų archeologų darbo. Tai nebuvo grinai tik tai lenkų archeologai, nes toj ekspedicijoj buvo taip pat ir kitų valstybių atstovų, jų tarpe net ir Švedijos. Kitas straipsnis yra taip pat kažkiek sunkiai prieinamas, būtent Suvalkuose ilgus metus gyvenusio ir Suvalkuose mirusio ir palaidoto Juozapo Radziukyno straipsnis apie Suvalkų redybos piliakalnius ir būtent iš tų aprašymų šitoj sienos pusėje yra 2 piliakalniai. Yra tai Šurpilio piliakalnis ir šičianai Radziukyno aprašytas Pilipavo piliakalnis. Taip kad lenkų archeologai dabar net registruodami piliakalnius Suvalkijoje jau šito piliakalnio net neišvardina. Kartu trumpa dar kartu tenai šalia šitos medžiagos truputį yra pridėta, ką rašė apie Šurpilį. Ir 19 šimtmečio lenkų keliautojas Aleksander Polujanski. Jisai aprašinėjo visą Suduvos kraštą, visas gyvenvietės ir visą tą, ką jisai buvo surinkęs. Iš dabartinių lenkų mokslininkų Olštinė yra Gžegož Belunski ir jo straipsnis čianai apie kolonizavimą Rytprūsių ir dabar esančių Lenkijos teritorijoje. Jisai teigia, kad būtent
šito krašto kolonizavime dalyvavo ir lietuviai. Jisai, žinoma, šitai tvirtina pagal tų gyventojų 16 šimtmetį surašytas pavardės. Žinoma, dažnai labai buvo sunku pagal pavardės nustatyti, kokios jie buvę tautybės. Įdomus šitam skyriui yra straipsnis Kazio Almeno apie katedros durų istoriją. Tai tokia įdomi istorija, būtent maždaug vidury Lenkijos esančiam Plocke, 12 šimtmečio katedros durys atsirado Novgorode, didžiajam Rusijoj. Tai reiškia maždaug 1000 kilometrų nuo Procko iki Novgorodo ir autorus bando spėliot, pateikė savo mintis, kokiu būdu tos Plocko katedros durys atsirado taip toli Rusijoj. Tai įdomus reiškinys, kadangi tie šaltiniai yra neprieinami ir nėra tiksliau šaltinių, kurie tiksliai nusakytų tą kelią ir tą durų istoriją. Jisai teigia, kad 13 šimtmetį turbūt prūsai su lietuviais buvo pasiekę Plocką ir tas duris galėjo jie išvežti ir tos duris kažkur paskiau atsirado Rusijos gilumoje. Taip kad surinkęs kažkiek ir kitų duomenų rašy autorų, kurie apie tas duris kažką parašė. Pirmam skyriui yra Artūro Rukodaujočio straipsnis apie Jotvingių kryžiaus riterių ordiną, kadangi autorus dalyvauja šičianai šiandien, manau, kad jisai ir papasakos plačiau ir apie šį ordiną, ir apie savo straipsnį. Antras metraščio skyrius tai yra lingvistinės įžvalgos. Ir šičianai yra 4 straipsniai. Pirmas iš jų tai yra svečio iš Marijampolės gerbiamo Subačiaus straipsnis apie mūsų krašto vandenvardžius. Ir tai yra jo plataus labai darbo apie Suduvos iš Suduvių protėvių dvasinio testamento, tai yra labai plačios apimties knyga ir būtent šitos knygos yra gerbiamo Subačiaus straipsnis, jisai dalyvauja, jisai apie tai plačiau papasakos. Labai plati medžiaga, kuri netilpo iš šito metraščio net puslapius, yra Algio Uzdilos, mūsų autoriaus straipsnis, ką mums pasakoja ne tik Jotvingių krašto, bet plačiau ir Prūsijos vandenvardžių vardai. Ir šičianai jisai surašęs, atsiprašau, ne vandenvardžių, o vietovardžių vardai, vietovardžius. Jisai surašęs beveik visus vietovardžius iš Suduvos ir Prūsijos ir bando aiškinti jų etimologiją, o taip pat kažkiek pateikė tų gyvenviečių istoriją, tiek, kiek jisai galėjo surasti savo šaltiniuose. Trečias straipsnis, tai Čirūnaitės, kuri analizuoja Gardinė surastą dokumentą iš 1567 metų į karo tarnybą šaukiamų vyrų. Ir kas įdomu, kaip tie žmonės buvo vadinami. Jie dažniausiai buvo vadinami tik vardais ir užrašyti jų tik vardai. Populiariausias iš tų vardų yra Jonas. Žinoma, yra ir rusiškų variantų Ivan, bet kai kurie iš jų
jau nuo tėvavardžio rašomi, kaip pagal rusų tvarką, nu, tai reiškia Ovič galūnė, priklausomai koks buvo tėvo vardas. Tai yra vardas ir tėvavardis. O vardu ir pavardė iš tų kelių dešimčių užrašytų dokumente žmonių, tik tie vardu ir pavardė užrašytas tik tai vienas. Tai taip, kad matom, kad 16 šimtmetį dar mūsų vardai ir pavardės nebuvo pilnai nusistovėję. O pavardės gimdavo žymiai vėliau ir jos dažniausia būdavo susiję su pravardėm, dažniausia buvo susiję su amatais, dažniausia susiję su kažkokiu gyvenvietėm ir kitois, iš kurių jos kildavo. Na ir įdomus yra akademiko Zigmo Zinkevičiaus straipsnis. Jisai, jo straipsnio pavadinimas lenkakalbių pavardės Lietuvoj ir etninėse lietuvių žemėse. Tai reiškia, jisai analizuoja pavardės lenkakalbių gyvenančių dabar Lietuvoj ir lietuvių gyvenančių dabar Lenkijoj. Jisai prieina, šičianai tą straipsnį, prieina prie tokių įdomių išvadų labai, kad vis dėlto tos pavardės, jeigu atmestum visas galūnės, kai kuriuos pasikeitimus, kurie vykdavo per ištisus dešimtmečius, ar net šimtmečius, tai jų visų beveik šaknys yra baltiškos. Taip kad ir mūsų krašto gyventojai turi dabar įvairias pavardės, bet jeigu prieitum prie pavardės šaknies, beveik daugumos iš jų yra baltų kilmės arba lietuvių kilmės pas. Nu ir trečias metraščio skyrus, jau pats plačiausias, tai yra istorijos Vingiuose. Tai šičianai, šitam skyriui, taip kaip ir ankstesniuose, yra rašoma apie visą tai, kas buvusiuose baltų žemėse, o tiksliau Jotvingių žemėse, čianai Suduvoj, vyksta nuo anų laikų iki šios dienos. Ir šičianai yra jau labai platus straipsnių spektras. Vaida Kamuntavičienė iš Kauno universiteto rašo apie Punsko parapijos sielovadą 17 amžiui. Taip kad patiems punskiečiams nelabai žinoma, kas Punske būtent kunigavo 17 amžiui ir kokie tai buvo kunigai, kokie jų atlikti darbai. Taip kad pasirėm archyvinės medžiagas, jį paduoda visų 17 šimtmečio Punske dirbusių klebonų pavardės. Ir kartu aptardama, ką jie nuveikė. Truputį plačiau šitam numerį yra apie šito krašto etnografą, būtent jau minėtą Juozapą Radziukyną. Ir apie Radziukyną rašo Svetikas, tokiu pačiu Juozapas Radziukynas straipsnio pavadinimu. Ir iliustruodami būtent Svetiko straipsnį apie Radziukyną, spausdinam labai sunkiai prieinamą pačio Radziukyno straipsnį apie dzūkus. Radziukynas rašė šituos straipsnius lenkų kalba, jam į lietuvių kalbą vertė būtent Seinų kunigai. Thank you.